Artėjant dar vienam sezonui, dugninės meškerės ir karpių žūklės gerbėjus Lietuvos karpininkų asociacija kviečia į tradicinę tapusią jau 5-ąją parodą Viskas karpių žūklei 2016. Susidomėjimas šią parodą didėja kasmet, tad šiųmetis renginys truks ne vieną, o 2 dienas. Mat garsiausių prekinių ženklų atstovai ir naujienas pristatantys parodos dalyviai tiesiog fiziškai nespėdavo plačiau aptarti ar pademonstruoti savo pristatomų produktų savybių. Atsižvelgiant į tai, kad lankytojų sulaukiama vis daugiau, paroda vyks didesnėse patalpose – Kauno rajone, Akademijos miestelyje, Universiteto 10B. Be jaukų masalų ar įrankių naujienų, kurias parodos metu bus galima įsigyti su ženkliomis nuolaidomis, įvairūs Lietuvos klubai parodos lankytojams pristatys vandens telkinius, kuriuose vykdoma limituota karpių žūklė, papasakos apie sąlygas ir žūklės juose ypatumus. Abi parodos dienas garsiausi šalies karpių žūklės meistrai ves atvirus seminarus apie šiuolaikinę karpių žūklę, atsakys į lankytojų klausimus. Paroda Viskas karpių žūklei 2016 vyks balandžio 9-10 dienomis Kauno rajone, Akademijos miestelyje, Universiteto 10B.